Labą dieną mūsų televizijos kanalo žiūrovai. Šiandien turim du ypatingus dalykus. Tai viena mūsų laidos ypatinga lokacija, kur matot visai neblogas vaizdas. Čia yra Sestriere, Italijos Alpės, kur mes va kartu su Egle atvažiavom į sporto stovyklą. Kitas ypatingas dalykas, žymiai ypatingesnis, tai yra pati Eglė. Eglė Balčiūnaitė, kuri yra šios mūsų Recovery Talks laidelės viešnia. Tai Eglė turbūt pristatinėti sportų besidomintiems žmonėm labai išsamei nereikia. Turbūt nu, viena labiausiai pasižymėjusių profesionalių sportininkų Lietuvos sporto istorijoje. Du kartus olimpietė ir pasaulio čempionate dalyvavus ir Lietuvos rekordų pririnkus, man net kilo tokia mintis, galvoju, ar tu, pavyzdžiui, Eglė, prisistatai taip žmonėm, kai nu, susitinki, pavyzdžiui, su naujoji kompanija arba su žmonėm iš karto taip ir prisistatai. Sveiki, aš esu rekordininkė olimpietė Eglė, bet ne, taip visus nedarau. Visus medaliai. Tai kaip tu prisistatai, pavyzdžiui, nepažįstamiam žmonėm, kurie galbūt visiškai nesidomi sportu ir kaip sakai, labas, aš Eglė. Jo, aš tiesiog Eglė ir viskas. Man, nu, aš nenoriu iš karto pristatyti kaip sportininkė, nes iš karto kažkokia etiketė yra uždedama. Nu, kiekvienas žmogus turi skirtingą požiūrį, aišku, sportininkus, bet aš stengiuosi, kad jie mane matytų, kas aš esu kaip asmenybė, o ne kaip sportininkė, nes kitais atvejais yra buvę, kuomet aš pasakau, aš esu sportininkė, dar paklausiu, olimpietė, wow, tai jau ten iš karto jau garbina, dar kažką, žiūri iš žemo į aukštą, nors aš sakau, ne, nėra dėl ko taip žiūrėti. Tiesiog, esu Eglė, tu žiūrėk kitas mano savybės. Taip, kad neatsirastų to tokio, turbūt niekam nenaudingo kažkokio hierarchijos. Jo, bet yra buvę tuomet, kai aš irgi slėpdavau, kad aš esu sportininkė, nes Šiaulių universitete turėdavau nemažai problemų su profesoriais. Taip. Nes jie tiesiog nelabai mėgdavo tų sportininkų, kurie galvodavo, nu tai jeigu sportininkas, jisai nei mokysis, nei ką, ir iš karto su tavim šiek tiek, taip, nu, ne kaip su paprastu studentų kalba, bet jau toks, jau ir daugiau spaudimo norėtų duoti ir kitą kartą. Ar tik kredito neduoda, ne, kad tu sportuoji? Ne. Kaip tik tu turėdavai dvigubą atidirbti, kad rodyt savo, savo žinias. Nu, aš esu tikras, kad mūsų žiūrovai tikrai duos kredito ir nors apie tave yra visokių ir straipsnių, ir net dokumentinis filmas padarytas ir daug visokios informacijos yra, bet mūsų šitą laidelę seka, sakykim, gal 90% bėgikai, tokie kaip ir tu, tik tai gal ne tokio aukšto lygio, bet taip pat atsidavę šitam dalykui. Ir daugiau bėgantis. 10% turbūt dar tie, kas dar mina dviratį ir plaukia. Visi iš tikrųjų tai yra sportininkai ir dėl to aš ir noriu tave pakalbinti daugiau iš tos tokios sporto virtuvės pusės, kad tu papasakotum šiek tiek apie savo ir karjerą, ir patirtis, bet iš tokio kaip sportininkas sportininkui. Aš manau, visai tas būtų įdomu. Ir nuo to gal ir pradėkim, kaip tu iš vis atėjai į sportą, kokia tavo pirma atmintis ar atsiminimas susijęs su bėgimu ir sportu? Jeigu apskritai apie sportą kalbant, tai turbūt minėčiau, kad sportiniai šokiai, nu, kur pradėjau taip kryptingai jau ten į savaitę po keltą kartų lankyti sportinių šokių būrelį, ne būrelį, nu realiai treniruotės, jau ten mes rimtai dirbom iš tikrųjų. Jau turbūt nuo 6 metų aš pradėjau šokti ir tenais keletą metų lankiau, tai turbūt šitas dalykas kaip sportas, o kaip bėgikė turbūt, kai jau pasibaigė mano lankymasis sportinių šokių treniruotėse ir aš tiesiog savo energiją išliedavau kieme, tenais visus savo pietinio rajono vaikinus į iššūkį, davai, kas čia greičiausias, davai, einam. Pamatydavau tiesiąją, viskas. Tai tu raudavais jau. Jo, aš raudavaus, nes norėdavau rodyti savo ten tą tokią, sakant, teritoriją, kad aš čia kečiausia ir greičiausia. Tai turbūt va šitas ir buvo. Ir tada mokykloje irgi aš būdavau viena greičiausių. Ir sprinto, ir ištvermės, ir ten vaikinus, ten po 2 ratus kitą kartą jau ten išlengdavau. Ir kultūros mokytoja tuomet pastebėjo, kad, okei, čia šita nebloga. Ir ten sugalvojo suburti vieną komandą estafetiniam varžybom kažkokiam. Ir mane mergaičių grupę paėmė ir nuvedė pas tuometinį
naują trenerį iš Kazakstano atvykusi, tiesiog kryptingai pasiruošti ten, nepamenu kiek laiko, porą savaičių kažkaip tai estafetiniam varžybom. Tai va, ir nuo tos dienos turbūt, kai mane atvedė į maniežą, nors tas maniežas buvo žiauriai baisus, bet man jis labai patiko ir turbūt nuo ten aš pradėjau skaičiuoti, kad mano kaip bėgikės karjera ir prasidėjo. Tai užsikabinai iš karto, ir girdžiu taip, kad patirtis buvo, kad net labai labai anksti kieme jau pajutai, kad čia kažkas yra tavo kažkur, kur tu truputį skiries nuo kitų, taip, arba ir tai turbūt vaikui nedaug trūksta, kad tai užmotivuotų Būtent. Jo, ir tas toks tas bėgimas, jis visą laiką pas mane, ir mes tas kvadratus, ir ten gaudynių, ir tie visi tukų, turbūt dauguma žino. Taip. Tai visur aš norėdavau bėgti, kažkur išlėti savo energiją, ir man būdavo turbūt bėgimas vienintelė ta tokia išraiška. Mhm. Nu, ne vienintelė, bet viena iš tų išraiškų, kur aš galėjau išlėti savo energiją. O kaip, sakyk, įvyko tas perėjimas? Man vienas toks dalykas, kuris tikrai stebino ir būtinai noriu paklausti, yra tas labai greitas tavo perėjimas nuo, nes olimpinėse žaidynėse pirmose tu dalyvavai 19 metų, taip, o pradėjai bėgioti pas trenerį pirmą kartą, kai sakei, nuėjai. 14-15 metų, tai, į rudenį. Tai yra neįtikėtinai mažas laiko tarpas nuo vaiko tik tai atėjusio pasportuoti iki olimpinių žaidynių. Tai vat man įdomu, kaip įvyko tas perėjimas, kaip kas turėjo ten keistis ir kaip tu susipažinai tada ir su to profesionaliu sportu, nes tai turbūt vis tiek nebuvo lakstymas kieme jau tada. Ne, aišku, aš norėčiau padėkoti tuometiniams treneriams savo, ta prasme, kurie iš tikrųjų man skyrė labai daug dėmesio ir rūpinosi. Ir turbūt, kas yra girdėję anksčiau iš mano tų istorijų, aš tikrai negyvenau pasiturinčiai ir pas mane buvo labai didelių problemų šeimoje, kuomet ir aš net neturėjau netgi ko valgyti ir turbūt aš ateidavau į trenerį, aš pamirždavau, kas manęs laukia namuose tiesiog, ten jis tikrai nebuvo fainiausia dalis. Ir aš tokia, kaip buvau alkana vilkiukė. Mhm. Realiai visą laiką ir pajutau, kad sporte, ir man treneris supažindino, kad sportas gali būti tas mano kelias, profesionalus sportas, kur aš galiu kažką daugiau pasiekti, aš galėsiu galbūt užsidirbti, užsitikrinti savo ateitį ir pamatyti pasaulį ir visą kitą. Ir man ten kaip vaiko kažkas rutuliojasi, bet kai tu visą laiką ten tam šalta manėžį treniruosi, kaip ir tu nematai. Bet aišku, man duodavo ten tokius lengvos atletikos žurnalus, aš tos skaitydavau, ten netgi rusų kalba būdavo. Aš ten internetas nebūdavo. Ne, internetas dar nebūdavo. Jo, ir aš po to, kai man pasakydavo, va, ten tas, aišku, žodis čempionė, man daug nesakydavo, realiai, aš nesuvokdavau, ką reiškia būti čempionė, bet turbūt aš ten kasdien ateidama, jausdama, kad aš kažkuo tai augo, aš progresuoju, ar ne, ir po to ten tie žurnalai lengvosios atletikos, ten matydavau, ten merginos, moteris, ten tokios profesionalės, kaip jos ten bėgo, kas rezultatai, ten interviu jų, kaip jie ten kas, ir aš taip pajutau, kad vau, čia geras, aš irgi noriu tokio būti. Nu ir aišku, Lietuvos sportininkai irgi ten tuometiniai, ir kaip Austras Kujytė, man buvo viena iš turbūt tokių pavyzdžių, gal vau, kokia jinai faina, kokia jinai kieta. Nors pradžiai biškai bijojau, kad man priaugs raumenų, kaip mergaitė. Žinot, mergaitės bijo priaugti raumenų, būti raumeningos ir ten atrodyti elė kaip vyra, kaip toks, nežinau, keistas mąstymas, bet po to aš kažkaip tai metus palankysiu tenais tas treniruotės, aš pavargau ir man labiau rūpėjo turbūt kėmė kažkaip tai kažką tenais veikti ir turbūt metų, nes raišis buvo jūs nusitraukus ten vienu žodžiu ir po metų kažkaip. Čia besportuodama ar bedūkdama? Jo, besportuodama, ne, bedūkdama, jo, bėgdama mano laipinės, paskambino duris ir bėgau vienu žodžiu. Žulikaudama. Jo. Eilinė diena pietiniam pas mane. Nu, ir jo, aš ten nusitraukiu ten tos raišius ir man tiesiog buvo, ai, nu, ačiū Dievui, nebereikia sadyti treniruotis. Man galbūt atsibodo šiek tiek ta rutina, bet aš manau, kad tai buvo laiku ir vietoj įvykęs tas įvykis, nors ten, neaišku, ten ligoninėse, ten, žinot, tie gydytojai sako, viskas karjera tavo baigėsi, nebent tu ten nori kažką, tai, nu, ir aš taip labai nesureikšminau. Treneriai, aišku, kiekvieną kartą man skambinėdavo, klausinėdavo, kaip man sekasi, nes jie matė, kad aš esu kad talentinga, bet aš turiu duomenis siekti kažkokio tai rezultato, ar ne. Tai va, ir po to laiko, po metų, ta prasme, tos, kur alia trauma gydžiausi, toks įdomus momentas, tai gal kelinti ten metai buvo, vienas žodžiu, buvo 3 milijonai daina. Ir buvo tas klipas tenais toksai. Mikutavičius, jo. Ir aš ten, žiūrėdama tą klipą, pamenu, kažkur mokyklos, prisijungusi manos mokykloje prie kompiuterio, ten žiūrėjau, nežinau, 10 kartų ten per dieną, minimum. Ir aš ten žiūriu, blem, aš irgi noriu į olimpinę žaidynės.
Man ten kažkas man įvyko, aš nesuprantu, aš tiesiog, aš pamenu, kad aš netgi namuose, kai grįždavau, ten, nu, namuose buvo tamsa realiai, tai mano šviesa buvo tik tas, kas mano galvoje yra. Taip. Ir aš taip sėdėjau, žiūriu, ir suprantu, ne, aš noriu grįžti į sportą ir aš noriu siekti aukščiausių rezultatų. Ir man nesvarbu, kaip bus. Taip. Jo, ir aš po to klipo, turbūt tas klipas ir buvo, aš tada atsispamenu po metų, jau treneriai jau nuleido rankas, jie jau nebeskambinėjo, suprato, ai, nu, mergaitė jau turbūt nebenori lankyti. Taip. Ir aš taip pamenu, dar pamenu, atėjau, ten stoviu prie įėjimo ir laukiu, galvoju, sutiksiu, nesutiksiu, aš tą, nu, tos trenerius savo. Ir kaip tik Rita trenerė eina, jinai žiūri mane, ten sako, o, ką, tu čia veiki? Trenerė, aš noriu. Jo, trenerė, aš noriu vėl treniruotis. Tai davai, važiuojam. Tai, ir viskas, ir tai ten buvo tas klikas. Šitas lūžis, kad, kai šitas klikas, kaip tu sakai, kelių metų tu buvai tada, kai buvo. Aš matau, čia... tai apie 16-15, va tam, jo, ten plus minus metai kažkur, va, ir buvo, kad aš manais, ir mokinu, mokykla, draugai, visa kita. Taip. Toks ta branda tenais įvyko ir mini branda, tas pirmas žingsnis link brandos turbūt ir va ten man pramušė visas, tai, visas čakras. Tai turbūt tada ir tapai profesionalą sportininkę kažkuria. Aš manau, kad jo, aš manau, kad tas momentas, kuomet aš apsisprendžiau, ko aš noriu gyvenime ir ko aš nenoriu. Ta prasme, aš aiškiai turbūt buvau užsibrėžusi ir man buvo nesvarbu, aš ten taupydavau ten vieną eurą, kad nueit nusipirkti maikutę iš ten dėvėtų drabužių parduotuvių, tai. Kad atrodyt, kuo panašiau į profesionalę sportininkę. Ir aš pamenu, ten tokį, iš 3 litus ten nusipirkau, pamenu, ten tokį Adido treningą, čia toks klockas, bet nesvarbus, jis labai panašus į tą sportininkę, kurią mačiau, ir aš viskas, aš visa tokia bėgu, rimta, susikaupusi, jo, tai toks, va, tokia mano buvo. O man tada įdomu paklausti, kai jau patekai į tą, ir gali gal turbūt ir papasakoti, kad kokios to jau pirmos to tikrai elitinio sporto patirtis, kai jau patekai į tarptautines varžybas, kai patekai į tą pirmą olimpiadą, ar tai, ką ten patyrė ir tai, ką pamatė, ar sutapo, ar išpildė tos mažos mergaitės svajonės, ar tai buvo kažkas jau kito, vat įdomu, ar sutapo tos projekcijos tavo su realybe? Iš tikrųjų, gal pasakyčiau, mano pirmosios varžybos, tos tarptautinės, tai buvo Europos komandinis čempionatas, į Daniją mes tada skridom, aš buvau 4x400 estafetės viena iš tų bėgikių. Tuomet buvo, man rodos, iki 20 metų jaunimo iki 20 metų, va tas čempionatas, kur aš užėmiau 6 vietą ir jau ten man toks dar vienas kablys, kad tai. Aš jau esu kažkur tai ten, kur aš noriu būti. Ir pamenu, jo, man rodos, ir tais metais aš netgi į 12 klasės įteikimą ten tų diplomų net neatėjau, nes aš važiavau į Europos čempionatą ir visi sako, kaip čia galiu praleisti tokią šventę, jeigu čia 12 klasė. Bet tai. Man buvo svarbiau turbūt šitas dalykas iš sporto pusės. Vat, ir po to žiūriu, kad tik tais rezultatai gerėjo, ar ne, jau tenais aš vis, jau, savose vėžiuose tai. Ir... Jo, ir kada jau prasidėjo kalbos, kad Eglė gali patekti olimpinės žaidynės, aš dar to nesuvokiau turbūt tiek sąmoningai. Ta prasme, mano nebuvo galbūt labai toks fokusas, aš nepamenu, kad būčiau, jo, viskas čia dėl olimpinio, aš viską padarysiu. Ne, aš tiesiog mėgavausi procesu, tai. Aš važiuodavau į varžybas, tam prasme, kaip man sekdavos, taip sekdavos, nes laiką geriausiai, bet aš vat judėdavau ir toks man... Tiesiog buvo varžybos, kur buvo pasakyta, kuri laimės, nes ten buvo Irina Krokovek ir aš, buvo tarptautinės tai. Varžybos. Ir kuri laimės, ta vyks į olimpines žaidynės. Bet... No pressure. Bet man, kaip pareikau, aš nesuvokiau to. Tai. Aš tiesiog atėjau prie starto, žinodama, aš noriu padaryti maks, ką galiu. Ir kiekvieną kartą turbūt prie starto atsistojus, aš galvoju, okei, dabar yra ta akimirka, kur aš turiu padaryti maks. Nu, maksimumą iš savęs. Tai. Ir jo, į tuose varžybose taip ir lėmė, kad aš nugalėjau, ten likus 100 metrų, 120 metrų aš jau pradėjau lenkimą daryti ir tiesiog aš laimėjau tas varžybas. Ir tiesiog, aišku, buvo nuspręsta, jau aš vykstu į olimpines žaidynės. Bet man dar lik šiol dar ten nebuvo aišku. Dar, aš nežinojau, ką reiškia olimpinė. Aš žinojau aprašymus, apibūdinimus, kad čia yra aukščiausias kažkas, tai ten sportininko svajonė aukščiausia, ten didžiausia ir panašiai, bet man dar nebuvo toks suvokimas. Nu gerai, o tada, kai jau ten nuvažiavai, kas ten buvo per patirtis, ar tai jau ir buvo ta tokia, kaip didelis roko festivalis, turbūt kokį įsivaizdavai? Ir... Šiaip aš net negalėjau įsivaizduoti, nes aš nebuvau galbūt daug girdėjusi, kas vyksta olimpinėse žaidynėse. Tai. Ir kas tai yra? Aš žinau, kad yra viso pasaulio bėgikės.
Ir, nu, mano laiką nuo pat mažumės buvo svajonė vilkėti Lietuvos rinktinės aprangą. Mhm. Ir aš jau, kaip pamenu, gavau tą aprangą, žiūrėjau, to dėmesio čia daug. Man visi rodo visą kitą ir po to nuvykau į tas olimpinės žaidynės, mes ten turėjom tą stovyklą. Aš galvau, wow, čia tai lygis. Aš turbūt toks gavosi, žinot, labai didelis kontrastas, kai tu vos ne iš Šiaulių. Ir vienu žodžiu iš pietinio rajono ir teleportacija vos neįvyko pas mane į olimpinį stadioną. Ir tenai, aš vau, aš buvau tikrai ten visą laiką su didžiausiam akim, čia tie patys ten krepšininkai Lietuvos, kur, nu, mūsų didžiausia, ten tas geriausi tie žaidėjai irgi čia žiūri, čia, visi dėl vieno tikslo suvažiavę. Man galbūt tas ir tas pamatymas, kaip čia viskas rimta, mhm. nu, ir mane tik tas motyvavo. O tada jau teis savo vietą, ar jau teis, kad jau čia ir aš priklausau? Ar buvo po olimpinių žaidynių, taip. Ta prasme, aš užbėgimuose patekau į pusfinalį. Ir ten pusfinalį, aišku, nebuvo geriausias, buvau gan, nu, galiu pripažinti, jo, aš sudegiau šiek tiek, nes ta. Man kažkai vyksta, kažkai kodėl, kaip aš čia patekau, wow, čia geras, aš susikovojau, bet ką čia reikia daryti? Panika, nu, 19 metų be paauglė, tai jo. Jo, ir po to, jo, aš manau, kad Pekino olimpinės žaidynės buvo tas galutinis mano atsispirimo taškas, kad aš nusprendžiau, jo, aš noriu, čia yra mano vieta, aš čia noriu būti, aš čia noriu gyventi, aš noriu tuo kvepuoti. Mm-hmm. Tai viską, ką patyriau, nes turbūt didžiausias buvo įspūdis man ir jis turbūt ir liks visą mano gyvenimą, kuomet mes visos atstojom prie starto linijos ir visas stadionas nuščiūva. O ten tūkstančių žiūrovo, tūkstančiai pilnos tribūnos. Ir tu stovi ir jau sako į vietas, tu pasilenki visiškas štylius. Bet tam prasme, ta energija, kai visi laukia, kas dabar bus, visi laukia to šūvio, ten... Ta prasme, bet tu kalbėsi su savim, tu prie starto linijos, ten yra milisekundžių, nu, sekundžių reikalas, bet tu atrodo, tu tiek pasakėjai savo. Ir tu lauki to šūvio, ir šūvis, ir viskas. Ir tu per kiekvieną tribūną, kai bėgi, kiekvieną tribūną tik rėkia, ta energija sukelia, tave stumia į priekį, ir ten tu taip bėgi, didžiausias tūsas stadione. Realiai čia kiekvienas turbūt bėgiko yra svajonė patirti šitą tūsą, kaip sakau. Jo, nes visi rėkia, visi palaiko. Ta energija tikrai kitokia yra. Negu, visiškai kitokia. Ir tas pojūtis, kad tu bėgi aukščiausio lygio varžybose su viso pasaulio geriausio. Nu, suprasim, visos, nu, ne bet kas gali patekti olimpinės, nes reikia rezultatų, visą kitą. Ir tas buvo kažkas neapsakomo. Turbūt niekada nepamiršiu va, tų pojūčių kiekvieną, kai tu bėgi kiekvieną metrą, kai ten tau rėkia. Tu nieko nesprendu, bet tu užėsi tą girdį ir tą energiją, kuri tave stumia į priekį. Visiškai nerealu. Aš ne vieną kartą esu girdėjęs iš tikro, kaip besidomiu sportu ir su olimpiniais sportininkais kalbėjęs, kad daug kas kažkaip sako, kad visas stresas dažniausiai būna ir stresingiausios varžybos iki olimpiados. Ir dauguma, aišku, ne visi, bet dalis žmonių į olimpiadą pakliuvę jau jaučias, kaip šventė atvažiavę, kad ten yra tas jau, kad vien jau tai, kad tu ten esi, yra ypatingas dalykas ir tai pakilėja. Tai aš girdžiu, kad tau irgi tokia panaši mintis buvo. Jo, iš tikrųjų, nes ten būt, olimpinės žaidynės yra tas kaimelis, ar ne, kur yra, ten yra kaip mažas pasaulis. Tiesiog visi su savo ambicijom, su savo tikslais ir visi dėl vieno to pačio tikslo, ar ne, padaryti maksimumą. Ta prasme, nes mes, nu, olimpinis ciklas yra 4 metai, atrodo kaip ir daug, bet to pačiu čia sport yra niekas, realiai. Čia yra labai trumpas laikotarpis. Ir kiti dirba ne 4 metus, kiti dirba 15 metų, kad galėtų sudalyvauti tuose varžybose. Ir iš tikrųjų, ten yra kažkas tokio, ten yra didelė šventė ir ta atmosfera ten nesulyginama su nieko. Jo. O šiaip prieš varžybas ne olimpinės, bet apskritai prieš varžybas tu jaudinės, ar esi tokia sportininkai, kur mėgaujas varžybom? Aš esu ta, kur mėgaujas. Tarsi, man kaifas ypatingai. Kai yra gale sezono, ta prasme, tu jau viskas. Tu padarai viską, ką galėjai. Realiai, jeigu tu patekai, tai reiškia, nu ką, tau tai reikia palaikyti ir, nu, savo vėžius išsilaikyti. Ir tiesiog tą ritmą laikytis iki pat savo top varžybų, dėl ko tu ruošėsi. Ir mėgaukis. Ta prasme, čia yra, čia kaip tik yra, manau, mažiausiai streso reikalaujantis laikotarpis, nes tu tiesiog turi laikytis režimo, mėgautis, išlaikyti pozityvumą ir viskas. Ir viskas bus. O kas yra tau visam, pavyzdžiui, ir treniruočių, ir pasiruošimo procese mažiausiai maloni dalis? Kas tau, pavyzdžiui, galbūt kelia stresą arba su kuo tau reikia kovot? Ar yra tokie dalykai?
Ai, jeigu paklausimėt prieš 10 metų, tai pasakyčiau turbūt ten tokia eilė. Tu čia tas. Bet su kiekvienais metais, su kiekvienom varžybom ateina patirtis ir tu jauti save vis labiau ir tu pažįsti. Galbūt daugiausiai streso būna tas pereinamasis laikotarpis, kuomet jau dirbam tiesiog jau su specifiniam treniruotėm 800 metrų, kas žino vidutinius nuotolius, tie žino, kad yra vienu šlikščiausiu, skaudžiausiu, bet daugiausiai pasitenkinimo duodantis treniruotės. Čia turbūt tik tai vidutinių nuotolių bėgikai iki galo gali suprasti. Gali suprasti, jo. Tai vat tas pereinamasis laikotarpis link varžybų ir pirmosios varžybos yra turbūt pačios tokios stresingiausias, kur stres, nu, toks ten tikrai stresas, nes tu nežinai, ką tu galėsi padaryti pirmose varžybose, nes pirmos varžybos irgi toks kaip ir rodiklis, ar ne, kur tu esi, o mes visi norim būti ten, nu, su savo lūkesčiais, ar ne, tai mūsų lūkesčiai, kad mes norim būti ten, skaitykime, jeigu kalbant apie mane, skaitykime, galbūt aš noriu ten pirmose varžybose jau bėgti 2:02, ar ne, bet aš realiai galbūt nesu tam pasiruošusi, tai aš turiu priimti tai, kad turiu bėgti ten keliom sekundėm lėčiau. Taip. Ir po to palaikiniu vėl plytą po plytas dėti ir iki tam to piko eiti. Tai va, turbūt tas ir yra stresingiausias, nes tu turi šiek tiek nuleisti savo ego ir priimti, kur tu esi. Taip. Ir, o jeigu tu išauni, tai irgi susitvarkyti su savim, nes niekas čia dar neaišku, nes tu gali šauti pirmose varžybose ir po to visą laiką eiti žemyn. Nu, ir tokių variantų būna tikrai pas mus mūsų pasaulyje. Tai va, tas va, turbūt pirmos varžybos kokios, va, ten, nežinau, turbūt pirmas mėno varžybų ir mėno iki varžybų. Tai va, tie, va, ten toks būna stresas, jo. Dabar, kai tu kalbi ir aš girdžiu tokią labai tikrai brandžią ir sąmoningą sportininkę, kur tu ir kaip tu reflektuoji visą tą va, procesą ir mąstymą, matos, kad tu esi tikrai viską išgyvenus, įsigilinus ir apmąsčius. Man įdomu, ar tu visą laiką turėjai nu, tokį polinkį, tu visą laiką sugebėdavai taip mintim save kontroliuoti, ar čia kažkas, ką tu turėjai išmokti per gyvenimą. Kaip, pavyzdžiui, kaip ta ten 20 ar 18 metų Eglė, kitai būtų kalbėjus dabar apie pavaržybų patirtis ar panašiai? Jo, be abejo, su kiekvienais metais vis daugiau tos patirties ir tikrai turbūt prieš kokį ten 15 metų nebūčiau, aš taip pat sakysiu. Nes su kiekvienom varžymom būna įvairiausių situacijų. Tikrai, aš buvau perdėgusi ne vieną kartą ir netgi pačiose svarbiausiose Europos ten iki 23 metų jaunimo čempionate perdėgiau. Tiesiog, nes žodžio prasme, aš tiesiog visą naktį nemiegojau, nes aš stresavau. Mhm. Ir tokių varžybų... Tai dėl to buvo ir tokių nemalonių varžybų. Buvo tikrai tenai, kur jau vos nekabina medalį, bet ir tiesiog su savim nesusitvarkydavau. Ten per daug distrakcijų galbūt buvo ir iš išorės spaudimo. Kai buvai favorite, kaip tik taip, buvo sunkiausia. Taip, ne? Taip. Ir turbūt tada ten buvo man sunkiausia, nes aš pirmą kartą turbūt pasijutau favorite, nes niekada iki tol nesu buvusi favorite. Tai ir su to susitvarkyti irgi nebuvo lengva. Tai vat, ir negalėčiau sakyti, ir man tas atėjo tikrai su metais. Mhm. Tai vat, kad turėčiau kažkokį tai mąstymą. Man įdomu dar šitą temą pratesiant va, tokio mąstymo ir brendimo pakalbėti apie kitą tavo tokią karjeros tokių niuansą ar savybės, tai yra traumas sportinės, kurias turbūt arčiau tave pažįstantį žino, kad tu jų turėjai nu, visą paletę, turbūt jeigu būtų traumų katalogas, tai tu būtum užsisakius dešimt tomų. visas prekes. tai vat, ir visi turbūt mūsų žiūrovai, kas yra ilgiau pasportavę, yra nu, turbūt ištvermės sportuose kažkokią bent jau mikrotraumelę gauti visiems yra tekę ir visi žino, kaip tai yra ne tik tai fiziškai skausminga, bet kaip tai ir psichologiškai ir emociškai veikia. Tai vat man įdomu, kaip kad tu papasakotum apie savo patirtis, nes kiek žinau, tai tu neturėjai tokias traumas pačiais blogiausiais momentais, ane, prieš lemiamus momentus, tokias, kur negalėdavai bėgiot, tai kokios čia tavo pamokos buvo? Jo, traumas apskritai turbūt jos sustabdo tave, pristabdo visiškai. Ta prasme, tu nebegali daryti tai, ką tu nori daryti ir tai skaudžiausia turbūt ne kiek fiziškai, bet kiek galvoje ar ne emociškai. Ir mes visi žinom, kad emocinis skausmas yra kur kas toks šlikštesnis ir skaudesnis taip. Negu fizinis, nes nu, su fiziniu kaip ir su tom traumo mes galim pasakyti tikrai didžioji dauguma susitvarko, ar ne?
ir susitvarko gan, nu, greičiau, trumpiau, nesvarbu. Bet tą, ką tu patiri kiekvieną dieną, kai tu žiūri ekraną, kur nors arba draugai tavo sportininkai, arba ten, tas pačias žinias, tu matai, kad sportininkai ten renka, ten tos medalius, ar dar kažką, tai dalyvavo varžybos, ir, o tu tiesiog negali. Tai va, ir pas mane, tai jo, tai pas mane visa paletė tenais nuo baisiausių lygų iki baisiausių ten tų traumų, kai viena po kito traumos ten tiesiog mane kankino. Bet įdomi, iš tikrųjų, galbūt aš net esu nustebusi pati savim, kaip aš sugebėdavau save suimti blogiausių momentų ir tiesiog tyli suspaudusi toliau tęsti tai, ką aš turiu daryti, kad išlipti iš tos traumos. Tai mano ten turbūt didžiausias ir buvo, nu, aišku, prieš kiekvienas varžybas, iš tikrųjų, turbūt pasaulio čempionatai arba ten Europos, tikrai būdavo tos traumos. Ir tas susitvarkymas iš tikrųjų man padėjo taip pat, jeigu mano bent vienas iš artimų žmonių mane palaikydavo. Ir aš kaip pajausdavau, kad turiu kažkokį tai, vat, nu nėra tai blogiausia dalis. Realiai, man sakydavo, Eglė, tu ištversi, tu padarysi, tu vis tiek viskas bus gerai. Tai. Ir aš pato galvodavau, nu jo, viskas bus gerai. Nu tai dabar pristabdė, tai reiškia, okay, aš dabar patyriau traumą. Tai ką aš dabar turiu verkti, tai prasme, jeigu aš čia verksiu, tai kiek aš užtruksiu verkdama, tai, bet man niekas neišgis, ta prasme, nuo verkimo ir nervavimosi, aš tik krisiu į tą užburtą ratą ir va, diena iš dienos aš va, suksius va, šitam rate ir man nebus jokio progreso. Taip. Ir aš tada tiesiog supratau, kad kai trauma, nu, jeigu patirsiu traumą, tai aš turiu turėti protokolą ir diena iš dienos eiti. Tai aš reiškia, jeigu aš patyriu traumą, reiškia, kažkur buvo silpnoji vieta. Mhm. Tikrai ne dėl stipriosios tu patyrei traumą. Tai reiškia, kažkur kažkoks buvo, kažkur kažkas sistemai, mano kūno grandinė nesugrojo, kažkas paėmė turbūt reikalus ir neatlaikė ir vienu žodžiu plyšo arba dar kažkas įvyko. Tai ir aš supratau, kad aš turiu laikyti savo stipriasias, nu, ta prasme, kas pas mane yra stiprybės čia laikyti, o silpnybės po truputį auginti sulik stiprybėm ir kad nebūtų šitaip. Tai realiai tą aš tokį sąmoningumą kiekvieną kartą prie traumų stengdavus išlaikyti. Ir tiesiog, jeigu einu treniruotę, matau ten kiti suprakaitavę, bėga tas atkarpas tenais, ir tu žiūri taip, kaip aš norėčiau irgi. Bet tu tiesiog nueini į džymą ir darai tos pratimus nuobodžius, tenais kartoji ir stiprini, ir stiprini, ir stiprini, kol pagaliau tu diena iš dienos, sąžiningai pati prieš save, pavyzdžiui, aš darydavau juos ir aš pajausdavau progresą. Mm-hmm. Po truputį, palaipsniui, palaipsniui, palaipsniui. Netgi tuomet, kai atrodė jau ten 4 mėnesiai ten su trupučiu iki Rio de Janeiro olimpinių žaidinių, man įplyšo hamstringas, tai dvigalvis raumuo, 8 centimetrai, atrodė viskas. Nu, ta prasme, realiai, viskas. Tai. Ta prasme, čia vienas iš pagrindinių mano raumenų bėga. Nu, ta prasme, ir tada, kai tau reikia labiausiai jau daryti tas treniruotės, būtent, esmines ir viską. Būtent. Mhm. Ir ką aš dabar galiu padaryti? Nu, tai vieną dieną tas šokas buvo iš tikrųjų, kitą dieną tu susirinki save ir supranti, nu, okay. O jeigu aš padarysiu kitaip, tai man reikia reiškia, man šią akimirką, kai aš patirdavau traumą, aš visą laiką galvoju, okay, man dabar reikia keisti įrankius. Mano tikslas nepasikeitė, mano įrankiai pasikeitė. Taip. Ir aišku, taip ir rasdavau kitus įrankius. Jeigu vienas įrankis netiko, tai aš supratau, okay, šitas įrankis netinka, imsiu kitą įrankį. Ir va taip judėjau ir išsigydė tas traumas ir gali bėgti toliau. Tai aš girdžiu, kad tu taip tokį priemiai ūkišką mąstymą labai, kad negalvot apie tai, kaip čia blogai, ką tai reiškia, o taip iš karto, kai kažkas labai labai tave sustabdo vėžiuose, tu susidėlioji tokius mikro žingsnelius, ką tu gali padaryti. Būtent. Ir negalvodama ten apie didelį visumą arba negailėdama savęs tiesiog emiesi po truputį dirbti, kol taip ir išjudi. Nes taip ir yra, nes kiekviena diena skaičiuojasi. Ir ne, mes čia kažkur aš girdėjau, ai, man Ros Valinskas pasakęs, kad nu, šiandien yra pirmoji diena iš mūsų likusių dienų, ar ne? Taip. Tai gal davai pavaromės dabar šitą dieną ir padaro maksimumą. O šitoje dienoje mes galim labai daug ką nuveikti, tų mažų, ten, tų užduočių, ką mes turim laiko atsikelti, ar ne, ten, pavalgyti, jausis pozityviais, ar taip, ne, ten, parašyti mamai, gal draugį susirašyti, nu, dalintis to tokiu, kad vyktų gyvenimas, ar ne, tai ir va tie visi mažai eiti treniruoti, ar ne, tenais, pavyzdžiui, kad jeigu yra va, ta trauma, ar ne, tai tu darai viską, kad išsigydyti iš tos traumos, ar ne, tai šiandien viena diena, rytoj bus antra diena ir progresas bus, jeigu tu eisi kryptingai ir tas užduotis tu darysi kiekvieną dieną, taip, ir dar plus kreditų sauduosi, kad tu padarei, tai
teisingai. Taip, taip, taip. Jo, čia turbūt yra vienas iš tų dalykų, kas, kas sportas labiausiai išmokina gyvenime, ne? Jo, tai struktūrizuoti ir suprasti iš tikrųjų, nu, kad sporte, ar tai profesionalus ar neprofesionalus sporte, sportas viskas turi savo kainą, ne, pasekmes. Taip. Lygiai taip pat, jeigu tu blogai išsimegosi, tu treniruoti negalėsi jaustis laisvas. Mhm. Bet tu negali toj treniruotis, nuskaitykim, ne laisvas, bet skaitykim, sunkiai jautiesi, ar ne, ten turi long runą kokį, ten ilgą bėgimą ir tu jautiesi sunkus. Ok, bet tu jautiesi sunkus ne dėl to, kad kažkas, nu, kad vat šiandien, vat dabar, vat būtent tu sunkiai jautiesi, kažkas pas tavęs tipo kūnė neveikia. Tai yra pasiekmė, kažko tai reiškia, ar ne, tai kažkas gal buvo, gal pagalvo, kas buvo, ir kodėl dabar tu jautiesi. Tai, tai, va, tai tas toks ir yra mąstymas. Įdomu man apie dar mąstymą paklausti kitą dalyką, kad mes jau čia lendame tokius įdomius, vos ne filosofinius dalykus. Kaip tu, pat irgi tęsiant tą temą to susiskaidimo proceso galvojimo, kaip tu keliesi ar kėleisi tikslus sporte? Ar tu, vat, sakykim, kai pradedi kokį sezoną, turi aišku ten laiką, kurį nori pasiekti, arba savo asmenį ten pagerinti, ar kažkaip taip ir tai tave veda labai, ar tu daugiau galvoji, kad, vat, kaip skiriama tie rezultato tikslai ir proceso tikslai. Ar tu labiau galvoji apie tai, ką tau reikia patobulinti, kaip tu nori kažką pakeisti, sustiprėti kažkokiose vietose, kaip, ar abudu dalykai, kaip tu... šiaip abudu, šiaip iš tikrųjų abudu ir svarbiausia nepaleisti to pagrindinį tikslo, dėl ko aš atinu į treniruotę, arba dėl ko aš kiekvieną dieną keliuosi ir galvoju, ką darysiu šiandien treniruotę, arba kodėl pas man yra visas savaitės planas, ar ne. Taip, pas mane, galbūt, aš niekada į skaičius neįdavau sporte. Mhm. Nu, ta prasme, viskas, aš turiu prabėgti, nu, aišku, būdavo, nes anksčiau būdavo standartai, nu, tam tikri normatyvai, tai, kurios arba tu prabėgi, arba tu neprabėgi. Bet iki to, kad ateiti, tu turi padaryti mėnesių, metų, metus darbo, tai, kad tu galėtum kalbėti apie tą laiką. Tai pradžiai tu turi žinoti, ką tu nori, ar ne, ok, tu turi, ok, noriu bėgti ten, skaitykim, 2 minutės, ok, aš noriu tą bėgti, bet aš turiu grįžti į patį pagrindą, ar ne, į pamatus ir nuo čia pradėti. Tai ir tuomet aš susiskaidau ten tuos, man reikia ten ištvermės, man reikia to, man reikia disciplinos, man reikia režimo, man taip reikia aplink mane, kad turėčiau žmonės tinkamus, nes net aplink netinkami žmonės tau nepadės procese. Ir pas mane taip ir yra gaunasi, kad yra tikslai, tas didysis tikslas ir yra maži tikslai, kad aš nueičiau kito didžiojo tikslo. Nes jeigu aš čia praleisiu vieną tikslą, tada pasieksiu kitą, ok, čia vėl praleisiu, čia kaip namas statyti, plytą po plytos, nu ta prasme, nu, jeigu tu visas plytas nesudėsi vietas, nu, tai bus kiauras namas, ir su kuo tu kiši su vata, ar kažkas ten su žolaidėlė. Taip, taip. Tas pats ir sporte. Turi būti viskas kryptingai sudėliota ir viskas, ir tu pasieksi to tikslą. Ir galiausiai, kai tu ateini kito lygio, kur tu jau gali į tarptautinę areną atsistuoti, tada jau tu gali kalbėti apie laikus. Mm. Ir aš manau, vat, pas mane visą laiką toks ir buvo mąstymas. Aš mėgausi procesu. Man procesas yra turbūt numeris vienas. Taip. Prasme, man kaifas yra ateiti, padaryti maksimum, ar galiu, ar negaliu, ir kodėl aš tai padariau, vienai par kitaip, ar kodėl mane nustebino, arba kas mane nenustebino, kodėl aš to nepadariau, ar nuo nepadariau, nežodžiu, man procesas tai yra kažkas tokio. Įdomu, ar tu, turbūt kaip ir atsakėjau dabar šitą klausimą, bet turbūt sportuotum, ar tiksliau taip suformuluosiu klausimą, ar sportuotum, jeigu žinotum, kad niekad nebeteks aukšto lygio varžybose bėgti, ar tau tai... tas, pavyzdžiui, toks mėgėjiškas sportas jau neteiktų džiaugsmų. Ai, man teiktų, man apskritai sportas. Sportas, turbūt, mano gyvenime tapo kaip toks gyvenimo būdas, ar ne? Nes aš sportą labai daug ko išmokau. Man žiauriai prisidėjo prie mano saviugdos, prie mano, pavyzdžiui, naujų pažinčių, kurio dabar galiu kai kuriuos, nu, sakyti, čia mano geriausi draugai, ar ne? Kiek aš ko pamačiau, kiek aš ko patyriau. Sportas tiesiog buvo mano gyvenimo būdas, su kuriais aš pasiekiau nemažai savo tikslų. Ir ne tik sportinių, bet asmeninių tikslų. Taip. Tai, kad aš dabar, va, šiandien aš galiu sėdėti čia, va, mėgautis kalnais. Pakankamai pakenčiamam fone tokia. Būtent. Jo, ne, galėtų nebūti sniego, aišku, bet nieko, kad pakentėsiu. Jo, ir tikrai sportuosiu, nes sportas tai nėra tik tais, nu, laimėjimai, ar ne, tai nėra tik tais pergalės. Nu, iki to, sakau, tai yra tiesiog tas procesas,
iš asmeninės pusės, ar ne, kaip tavo asmenybė, tu ugdai savo charakterį, tu ugdai savo asmenybę, nes per sportą, per aktyvų gyvenimo būdą, arba ten jau konkrečiai, jeigu tu susidėliuoji, ten esi bėgikas, ar ten, ar kažkas tokio, sporte esi tik tais tu ir tu. Viskas. Ta prasme, tu nesportuoji dėl draugų, tu nesportuoji dėl mamos, tu nesportuoji dėl vaikų, tu nesportuoji dėl kažkokių pažįstamų ar kažkam kažką įrodyti. Tu sportuoji dėl to, kad tu nori, nes tu turi, nu, tai dėl savęs. Ir sportas yra, arba tas pats bėgimas man yra kaip ir meditacija, to pačiu gali būti. Ir pomėgis, ir mano vienas mylimiausių pomėgių, kas aš sakau, labai džiaugiuosi, kad mano darbas, skaitykim, iki šiol buvo kaip ir mano mylimiausias pomėgis. Tai aš ir stiprėjau, ir mano prie mano charakterio prisidėjau iš tikrųjų, ir prie mano tam tikrų savybių, kad aš esu galbūt netokia ten iškart, nežinau, daugiau pasitikėjimo pas mane atsirado per sportą. Taip. Tai vat, ir aš manau, kad sportas tikrai liks vis iki pat galo turbūt pas mane. Ir pats bėgimas turbūt, nu tiesiog, nes aš su juo užaugo, aš su juo tokia vat esu ir tiek. Taip. Nuostabu, tai čia turbūt yra gal didžiausias dalykas, kad tai pereina, vat, nuo ko mes ir pradėjom, turbūt pereina tas perskiras mėgėjiškų ir profesionalų sporto, galiausiai jeigu pažiūrėtume, ką tai daro mūsų gyvenimuose, tas sportas, tai turbūt nėra tiek jau daug skirtumo, yra aišku, ta patirtis bėgti olimpiniam stadione yra ne visiems skirta ir ne visie patirs, bet visa kita, ką tu pasakai, turbūt dauguma žmonių, kurie sportuoja ar kažko siekia, gali asociuotis. Tai vat būtent man, dėl to aš galbūt ir skatinu sportuoti, nes pavyzdžiui, būna kiti žmonės labai taip kategoriškai, ai, nesportuoti, nu, kam čia sportuoti, vis tiek aš nepasieksiu rezultatų, arba aš ten vis tiek į olimpinę, aš į olimpines vis tiek nesiruošiu. Taip. Nesiruošiu, nu, bet sportas apskritai, ta fizinė veikla žmogui reikalinga, mes esam sutverti tam. Realiai. Taip. Tai ir kai tu tvarkingai ir kryptingai dirbai ties savo kūnu, nu tai ir protas supranta. Va, super. Sakyk, Eglė, pokalbio pabaigai noriu paklausti tavęs apie tokį dalyką, kaip tu dabar esi, sakykim, pačiam jėgų žydėjime, kaip sportininkė, bet irgi jau nebe tas karjeros etapas turbūt, kai buvo 19 metų, kai viskas buvo prieš akis, dabar, man atrodo, tu esi tam etape, kur tikrai ir brandos, ir kažkokio išsipildymo jau, kaip tu dabar matai save ir kokius savo iššūkius keli vat, likusiam tavo nuotykį, likusiai tavo kelionį iš to sporto? Aišku, aš dar noriu profesionaliai mėgautis to sportu. Ir čia, kai jeigu mes kalbame apie sportininkės, ar ne, tai kai yra virš, nu, kalno viršūnė, ar ne, tai aš vat kažkur ten aplink, vat, ten sukuosi kol kas. Jo, ir aš turiu tą tikslą, iš tikrųjų dar norisi bėgti greitai. Ir bėgti tiek, kiek aš galiu. Ir jeigu aš galiu priartėti prie asmeninio rezultato, arba bent jau kažkur ten kažką šalia daryti, tai prasme, man bus turbūt geriausia dovana pačiai savo. Ir tiesiog tikslas yra mėgautis, daryti maksimumą ir pažiūrėti, kas bus iš to. Nuostabu. Tai iš to, ką tu papasakai ir pažįstant tave, tai net neapsiverstų liežuvis linkėti sėkmės tame, nes ne, tau to nereikia. Tu man daugiau kliučių reikia. Ir prisitrauksi. Jo. Bet ačiū tau labai iš šitą pokalbį ir aš tikiuosi, kad ne tik aš pasisėmiau įkvėpimo, bet ir kiti mūsų žiūrovai. Tai Eglė Balčiūnaitė. Ačiū. Visą geriausią. Čiau.